Kaip ir kiekvieną dieną, vėl laukiame nenuspėjamų ir azartiškų lenktynių. Kaip niekada, šiandien šauniai atrodo devintasis numeris. Žybčioje pasagos, užverda kraujas, laukimas tiesiog veda jūs iš proto, ar ne? Todėl lenktynės pradeda! Sveiki visi, sulaukė naujo žaidimo. Puikus startas! Šios dienos žirgas favoritas yra numeris 12. Pirmas bėga numeris 6. Taip pat neatsilieka ir numeris 10. O, jūs tik taip pasižiūrėt! Aplenkęs visus dalyvius į pirmą vietą įsiveržė numeris 12. Labai atkakliai kovoja dalyviai. Pusė trasos 500 metrų. Pirmasis bėga 12. Vau, jūs tik taip pasižiūrėkite! Ką mes matome, į priekį veržiasi numeris 2. Kaip susiklostys visas bėgimas? Numeris 10 lenkia numerį 12. 300 metrų iki finišo. Dar negalima daryti jokių išvadų. 100 metrų iki finišo. Kuris iš dalyvių kirs pirmas finišo liniją? Ogi tai numeris 12. Taigi pirmą vietą laimi numeris 12. Antra vieta atitenka numeriui 10. Trečią vietą laimi numeris 2. Na, kokios aršios grumtynės, man net širdis į kulnus nusirito. Kiekvienas žirgas kovėsi iki paskutiniųjų, kad laimėtų jums pinigų. Tad tikrai neapsirinka tie, kurie bando laimę mūsų loterijoje. Prisijunk ir tu.